Na kągi, sveiki visi, su jumis Aimiškutis ir... Edzu. Ir šiandieną pratęsiam serijas, šiandieną yra antras epizodas. Ir šiandieną mūsų namo eilė. Šiandieną statysim su Edzu namą. Kalne, bandysim. Išsirinkom vietą. Ai, praeitą epizodą išsirinkom. Jo. Ir va čia va, kalne pasidarysim. Galvojam, paskui čia padarysim, sujungsim, tipo. Tiltukas bus toksai. Jo, paskui čia va pasidarysim užsilipimą kažkur gal pro namą. Kada pusė ten langai tokie. Bet tikrai ne per šį epizodą, tikrai tiek nepadarysim. Jo, čia nespėsim. Čia vis, čia per jau kokiam penktam epizode bus jau viskas padaryta, manau. Jo, turėtų. Jo, už kadro smėlio pasikasiu. Prikepiu. Medienos pasirinkom. Jo, medienas nemažai pririnkom. Resursus viską susidėjom į čia, va. Daugiau kaip ir nieko. Tiesiog biški smėlio ir medienos pakirtom. Čia biški išsi... Valiam, kaip ir galima sakyti, ir šiandieną sprendėm namą statyti, tai va. O kitą epizodą galvojam tikriausiai galbūt kasinėtis kažką tokio, a ne? Jo, turbūt, vis tiek reikia resursų. Nu, tai va čia va, ta Redwood iš štai šito va, kai matot per mapą, miško, susirado medieną. Štai jinai kaip atrodo, tikrai gan gražiai palyginus. Ką žinau, man irgi tokia patinka. Va, Redwoodas iš karto galiu padaryti. Pala, įdomu pažiūrėt. Kaip jos atrodys duris? Jo, jo, aš irgi norėjau pažiūrėti. Padariau, pažiūrėsim. Nu, no. Ką žinau, 50-50. Kaip iš džiunglių panašiai tik tai spalva gal. Ką, biškiai. Sprius dedam ar šitas, kokurias dedam, sprius ar? Sprius gal. Kas čia, paukštis skraido ir šik ant mūsų. Ko? O, paukštis. Iš kur? Kūnas ar kas čia? Puiktų, gėjus, blamba. Šik ant mūsų. Eik tu šiek to. Nesupratau, kas čia daros. What the fuck. Gėjų vėliavą šaudo. Reikės čia gal kalne, gal neblogai, nes galėsim paskui darytis mechanizmus vidu visokius kamburius. Jo, jo, jo. Yra iš taip. Čizelį, reikia čizelį, čizelį. O, čizelis. Yes, jo. Čizelis, čizelis. O, kaip fancy du duris cera. Jo, jo. Čizelis, tai nu pažiūrėsiu, ką čia dabar darysiu. Jo, jo, tuoj palaukit, parodysiu. Palauk, duosi biškį čizelę, parodį noriu. Jo, toj, pažiūrėsiu. Tai va, čizelį šiaip atsigaminti lengva, štai. Vienas arnos ir pagaliukas. Labai paprastas, bet žiauriosim daiktas. Jeigu mėgsta statyti, pavyzdžiui. Va, pasiimam, įsidedam kokią norim, pavyzdžiui, medieną. Štai žiūrėk, kiek variantų jos galim pasiimti. Pasiimam, ką bus sauno, žiūrėk, kad tiek. Nu, žodžiu, čia labai gražiai galima viską padaryti. Man patinka plitelės, kurios susijungia. Mhm. Va tos žiauri gražiai atrodo. Galėjom čizelį. Čia va įtrepinom, nežinau, kažkoks buvo žmogeliukas. Apstatėmės į tvorą. Eina iš tos ancient rock įsikraftinti. O su tais ancient rock eina pasikamint kažkokius keistus daiktus. Štai va šita va dalyka, kurį mes buvom radę kažkur. Ir manosi, šito galbūt eina padaryti portalą ar kažką tokio. Žiūrėk, 4 copper coinus surimai. Nu, išsireidinsiu. Silver coin nu eina va. 12. O, paskui kažką naujo atrakins. Jisai. Būtų gerai iš Tinker Construct Hammerį pasidaryti, jo majo. Jo. Reikės smelterio. Reikės kurį epizodą smelterį pasidaryti. Bus gerai. Tai manau trečiam gal. Jo, galėsim. Tai va šiaip turiu šitą pikeksą, čia yra rasytė. Galbūt iron kokį naudosiu savo, nes šito reikės mum oram kasinėt. Jo, mes turim kaip tik va šitų kvarco. Crystal kažkokio. Šito eina daryti. Tai va, su jais ir mes ir kasinėsim. Ai va, aš kasinėjau ir 0-2 rašu 0-2, tai čia... Man tas pats. Jo, jo, va, įsiaiškinam, kad čia yra lygiai. Paspaudus delete mygtuką, štai. Čia galim matyti, va, kokius mobus esam nužudę ir kiek jų nužudę. Kai matot. Štai. Stats, va, čia yra lygiai. Tai va, keliavimo lygis pas man yra 14. Čia, rodos, ai, kasimo lygis 3 yra. Farminimo 1, žvejojimo 1, o čia žudimo, man rodos. Tai va. Nu, visai įdomus toks dalykai, galėsim... Aš su čizeliu žiauriai gerą bloką padariau. Žiauriai gražiai tinka. O. Nu, kol kas tiek iškasėm. Tą
Arba grindysė dvius durys, o aš kasiu sienas toliau. Nu, ar beveik, kai matot, baigiau. Čia numainins. O kaip manai, kas čia kambarys bus, gal čestai kokie, o taip sudėti, ne? Jo, galėsim kažką tokio. Paskui ten kitiem kambariam galėsim ir aukštus padaryti toliau. Jo, jak tik ateini, o čia strumas, pavyzdžiui. Nu. Jo, man gerai tinka. Galim biškį dar čiučiut praplatinti jį, bet... O kada vieną šoną išmaininti? Jo, dar vienu. Jis kažkaip, jo, man jau pikeksas baigė susnaudot. Padėsi gal. Nu va, maždaug taip darysim. Ar atvūdą va pasidarau. Jau pradedam sienas daryti. Dabar... O kas, manau, vieno kambario kolgas užteks, visus dar persinė štriks. Toliau. Nu va, dar šitą sieną nukast reikia. Ir tada jau bus kaip ir viskas, nes mes... Paskui darysim siekio tokius kamerius, galvoju, galbūt paskui ir rūsį padarysim tos kamerius, nes į viršų, paskui išsikasim iš kalno, tai, nu va. Nu, aš daug čia bus dar vienas kambariukas, kaip ten. Ir čia šitam kambariuką, čia daug lubas darysim šito akmens, palauk, aš galiu lubas tai padaryti. Va, ten bus čia strumas, štai čia va. Milžino vis tiek nedarysim, kitai. Manau, toksai gerai bus, tai va, dabar cobblestone įsidam. Čia yra modas padimų iron chest, tai va, nemažai čia yra, kai matot. Diamond chestas, tai toliau žiūri daug vietose turi. Nu, paskui va, galima jas upgrade'inti, tipo, ant to paspaudį, pavyzdžiui. Ana ironinė paspaudį su auksiniu upgrade'u. Ir tiesiog pasikeičia iš karto, nereikia neišgriauti, kad kitą pasidaryt, nei nieko. Sprendėm pasidaryt. Oi, va. Staliukus pabandysim. Užmačiau. O, white stool, pasidariau. Na va, prie lovų. O, žiūrėk, kaip atrodo. O, atsisėt galima. Lol. Žiūrėk, ai, čia kėdutė gal, žiūrėk. Geras. Lol. Nu. Įdomi. Kėdės kažkokas čia. Okei. Cool. Čia strumas irgi jau papiškiai pabaiga. Žiūrėkit, pasidarėm iš... Dar medienos reikia. Jo, iš sprius pasidarėm. Man patinka šitas va modas quark. Jisai pakeičia spalvas čestų. Ne visas tokios pačios spalvos. Va, sprius, taip tarau gražiai žiūrėjau. Atrodo, sprius man patinka čestų, jo, jo. Oho. Paskui jau upgrade'insime tos normalesnius čestus, bet kol kas. Žiūrėk. The spiders. Davai, užmašau. Oi, dinga. Ui, ateina žudyt. Oik tu, kur jis dingo? Ui, va, va. Oik tu, toks mažiukas. Kuris? Va, dingo. Oik tu savo. Bliama, trenkiau ir jis dingo. Ui, mirsiu. Trys gyvybės. Kiek jis įkerta? Atsijung. Mane trenkiau. Su rankutė. Ui, gaudik tu jį. Pusė gyvybė, kai kirto. Mane pola, padėk. Uik tu, jis koks OP. Bėgam namo. Man paėst reikia. Uik tu. Padėk, kur tu, daryk dritą. Iš viduj. Jis koks OP. Pingo pliam, iš karto. Tu atsponins. Siaupi yra, eik tu savo. Ui. Ei, reikia iš karto trenkiam. Kuris? Laukia. Nežinau, va. Prie durų. Jį. Eik tu. Man trenkiai. Eik tu. Pusę gyvybę neturiu. Nu, aš sakau, man kai trenkiais, visas gyvybės vyk pradau sėdėjom, kokiam. Bet jis gerą būdą turi. Turėtų gerą duot. Viskas, jis man atsidingo. Jo, jo. Ai. Bet kiek jam gyvybių? Daug. Toks mažiukas. Eik tu savo. Tu mano žodžiu. Video kaip ir pabaigsim, štai pasidarėm rušiavimą. Nemažai čia matot resursus. Čia vanilą laikysim resursus, čia iš modinto Minecraft'o, manau. Nemažai visokių daiktų. Maisto daugiausia, man rodos.
Kitą epizodą turbūt eisim antis. Jo, tikriausiai mansimės. Škadrago. Arba Tinker Construct pasidarysim. Jo, dar neįsivaizduojam, bet... Kastyklą spėjau ir gal už kadrą padarysim, neįsivaizduoju dar. Jo, nes labai ilgai užtrunka ir nėra įdomu realiai. Jo. O, žie, traderis pabėgo. O, tlopas, dispaninu čiui. Bet aš patreinau su juo. Šitas irgi va atsirado kažkas kitas, bet silver coinų nori, šitas sunkiau gaut. Galbūt iš galingesnių mobų eina. Tai va, galime eit pabaigt video, pasiimam saliukus. Sėsim prie namų. Nu, davai. Nu va. Ir štai pasijungiam. Tai va, štai toksai buvo epizodas. Pasistatėm mini namus. Kol kas nebaigti dar jie, bet bent jau kažkas jau yra, kai matom. Visai neblogai sakyčiau. Kaip antram epizodui jau ir namą viską turim dar. Aš nemiriau ir Redzius kol kas, tai super. Jau beveik mirėm šiandien, bet... Žiauri keista. Jo. Nu, bet į keivus naisim ir tada jau mirtis prasidės. Žiūrėk į mano svordą. Ko tu čia tokį pasidarėjai? Rosite. Bliamba. Kiek? Kiek gyvybių nuimu? 7,5. O, bliamba. Štaimant svordai geresnis. Tai va, vien žodžiu, štaimant svordai bus tiek. Gali parašyti komentarus, kokių idėjų pasiūlyti, ką nuveikti, arba šiaip patarimų, nes mes čia gan žali. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Aš ir Redzius. Pamirštam like, subscribe, mygtuką. Ir iki.